Pagaminti blynelius yra gana paprasta. Tau reikia gaminti su didelė aistra ir meile. Pirmiausia, to reikia paimti gabalėlį duonos, padėti į keptuvę. Jei naudosi šviežius ingredientus, viskas pavyks tobulai. Taip pat nepamirškime alyvuogių aliejaus. 1, 2, 3, man patinka švieži vaisiai. Mes mėgstame sportinkus saldainiukus. Nuostabu ir pasiruošę antram žingsniui, taip, pane. Gaminkime savo patiekalą su didelė meile ir aistra. Kitas žingsnis yra labai svarbus. Turite pasiimti keletą sportinkų saldainiukų. Dabar visi kartu dainuokime. Vienas, du, trys, man patinka švieži vaisiai. Vienas, du, trys, mes mėgstame sportininkų saldainiukus. Kai gamini patiekalą, reikia gaminti su dideliame aistra ir meile. Į patiekalą įberime truputėlį aistros, truputėlį sielos. Maiste turi būti tavo sielos, meilės bei aistros. Kur aš buvau? Taip. Trečias žingsnis. Pridėjome meilės ir aistros. Viską sumaišome, maistą patiekiame su didelė aistra ir meile. Viskas puikiai telpa į mūsų rankytę. Puikiai supranti, ką turėjau menyje, liko paskutinis dalykas – įdėti į orkaitę. Ne, atleiskite, tai mano dar viena aistra – futbolas. Norėjau pasakyti, kad laikykite patiekalą, nejudinkite jo, bei nepamirškite įdėti daugiau alyvuogių aliejaus. 1, 2, 3, man patinka švieži vaisiai. 1, 2, 3, mes mėgstame sportininkų saldainiukus.